Naujienos trumpai. Draudikai skaičiuoja, kad praėjusią savaitę Lietuvoje praūžusios audros žala jau siekia beveik 9 milijonus eurų. Draudimo ekspertai skelbia, kad nors šiemet, palyginti su pernai siautusia audra, žalų daugiau, tačiau jos mažesnės. O Radviliškio rajono savivaldybė atšaukė dėl audros padarinių paskelbtą ekstremaliąją situaciją. Sprendimas priimtas, nes audros padariniai beveik likviduoti. Tiesa, ekstremaliosios situacijos atšaukimas neužkerta kelio žmonėms kreiptis į savivaldybę dėl nuostolių. Šiemet mokytis į profesinio mokymo mokyklas pakviesta beveik 20 tūkstančių stojančiųjų. Daugiausia moksleiviai rinkosi inžinerijos, paslaugų, sveikatos priežiūros profesinio mokymo programas. Daugiausia naujų mokinių sulauks Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centras, Kauno technologijų mokymo centras ir Šiaulių technologijų mokymo centras. Katalonų separatistai teigia, kad trumpam į Barceloną grįžęs jų lyderis Carlesas Puigdemonas paliko Ispaniją ir išvyko į Belgiją, kurioje seniai slapstosi nuo Ispanijos teisėsaugos. Tačiau Ispanijos policija netmeta galimybės, kad Puigdemonas vis dar šalyje ir tęsia jo paiešką. Vakar jis netikėtai pasirodė mitinge Barcelonoje, kur pasakė ugningą kalbą savo remiems ir padedamas į jo pusę stojusio policininko pabėgo. Netikiu nieko, ką kalba jam artimi žmonės, nes jie siekia dezinformuoti. Netmetu, kad jis vis dar Barcelonoje ir neturiu jokių įrodymų, kad jis būtų Belgijoje. Kalifornija turi dvi naujas San Diego zoologijos sodo gyventojas, pandas iš Kinijos. Junchuan ir Sinbao tapo pirmosiomis jungtinės valstijas įsiųstomis pandomis per 21 metus. Jie zoologijos sode sutiko Kalifornijos gubernatorius ir Kinijos ambasadorius. Pandos laikomos vienu įtakingiausių Kinijos minkštosios galios įrankių, o jų siuntimas į užsienio šalis vadinamas pandų diplomatija ir dažnai atspindi atšilusius arba pašlijusius valstybių santykius su Pekinu. Tačiau pandos tik televizijoje per dokumentinius filmus. Jos labai mielos, tiesiog tinginiauja ir guli, bet tuo jos ir žavingos. Jos spinduliuoja didybę. Jos tokie ramūs, tokie maslus padarai. Pamatęs jas, imi tikėti ateitimi, kad pavyks pandas įsaugoti. Pasaulinio garso gatvės menininkas Banksis pristatė 5 piešinį per 5 dienas. Viržuvies baro šiaurės rytų Londone jis nupiešė 2 žuvaujančius pelikanus. Gyvūnai šios savaitės Banksio darbų tema. Pirmadienį jis išpiešė ožį, antradienį 2 dramblius, trečiadienį 3 beždžiones, o vakar ant palydovinės lėkštės pavaizdavo vilką, tačiau lėkštė buvo greitai pavogta. Kokia mintis slypi už šių darbų, neaišku. Paryžiuje viešbutyje dėl smurto prieš apsaugos darbuotoją sulaikytas žymus amerikiečių reperis Trevisas Skotas. 33 hip-hopo žvaigždė iš pradžių įsivėlė į konfliktą su savo asmens sargybiniu, bet nukentėjo juos įskirti bandęs apsaugininkas. Pasak prokurorų pradėtas baudžiamasis tyrimas. Prancūzijos žiniasklaida skelbia, kad Skotas buvo neblaivus. Prieš sulaikymą reperis stebėjo olimpinio krepšinio pusfinalio rungtynes. Artimiausią naktį debesuota su pragiedruliais, daugelyje rajonų palis, kai kur perkūnė bus apie 13-18 laipsnių šilumos. Rytoj dieną nepastoviai debesuota, vietomis trumpai palis, galima perkūnė sušils iki 19-24 laipsnių.